O nėra taip, kad būtke kerpas pats namuose su mašinka. Yra buvę taip, tiksliau žmona kirpo, bet šiaip ne, naudojas kirpyklos paslaugom. Gudeliui į akis norėčiau pažiūrėti ir paklausti, ką jis mano apie savo tokį pirkinį, kuris nesugeba kamulio persivaryti, prasiveržti, mes papasuot, atkovot, nu tik tiek. Tai čia nemažai jau. Tai Gudelis gal tą pigesnį variantą pasiėmė. Šitas amžinai perspektyvus. Daugiau dėmesio šukuosinai nei krepšiniai. Jam labiau tiktų grožio salone dirbti nei aikšteliai. Nu, malonu, kad išskiria mano grožį. Stengiuosi būti gražus. Dėl to darbo salone tai reiks pasitarti su savo kirpėju. Tai gal priims padirbėti porą valandų.